prasideda didžioji pasibaigia. Pilies gatvė ten, kad mes stovi vienas seniausių Lietuvos, Lietuvoje padarytų serijų. Čia jinai atrodo taip Ivano Putino gatvė. Cerkvė yra statyta 1945 metais, pavyko žmona Marija ją pastatė. Jinai ilgą laiką taip ir stovėjo, buvo neremontuojama, buvo apgriuvusi, ypač naikino gaisrai ir šiaurės karo metu. Jinai buvo kiek paremontuota, bet tai šitai yra padaryta fotografija 1857 metais. Trūkimo, tai jinai yra truputį sutvarkyta. Ir vėliau jau 64 metais jinai ne pravoslavų. Ir 1864 metais, sugražinus ją pravoslavus, Muravjovo įsakymu, šitą cerkvę visi, kurią mes čia matome, šitą, buvo nugriauta ir pagal architekto Nikolajaus Šiagino projektą, jinai buvo surasta iš naujo ant tokio dirbtinio su pilno kalnelio. Kaip jūs ten pamatysite, jinai yra tokia aukščiaus nuo visos galės, sakykime. Ir jinai ten įrengta, dabar tas vaizdas, ir įrengta aplinkui tas paaukštinimas paskui ir ta dvarelė. Bet tai visi šitie dalykai buvo padaryti žymiai vėliau. Ir statant cerkvę, čia yra 44 metų vaizdas. Jinai buvo atnaikinta, kupolas, kaip mato, ten numuštas, sudegęs ir panašiai. Dabar tas vaizdas. Tos cerkvės, jinai yra pilnai atstatyta, vyksta pamaldos, nuolatos galime apžiūrėti, ten geranoriškai įsileidus ir panašiai. Ir iš abiejų pusių yra įrengtos po tris lentas. Vienoje iš tų lentų, tai yra rašoma, būtent šitoje, kad būktai 1705 metais caras Petras pirmasis krikštino Puškino senelį Hanibalą šičia. Ir padovanojęs vieną iš švedų atimtą vėliavą, nu ir dėkojęs už pergalę prieš švedų karalių karalių 12 ir panašiai, panašiai. Tai visų pirma, žinome, kad Petras pirmasis ypatingai neapkentė unitų. Kovojo, kad būtų pravoslavija įvesta. Tai kaip jis galėjo klausyti pamaldų ir krikštyti Hanibalą? Jeigu cerkvė buvo sugriuvus visiškai, o šalimais buvo šventos dvasios vienuolynas. Netoli trijose bažnyčios už tą pravoslaviją. Veikiantis, ten trys šventieji jau ir dabar guli ir panašiai, tai manyčiau, kad caras galėjo pasirinkti aną. Tai yra tiesiog legenda ir kas įdomiausia, kad net unitų, sakykime, yra toks dienoraščiai. 1671 metų, 1750 metų, kuriuose nėra apie tai, kad čia būtų tas nors ryškiai. Galų gale dar kas įdomiausia, savo biografijos, kiek teko patyrėti. Sakykime, minį, kad jis yra krikštytas Maskvoje 1706 metais. Kitur, kad 1707 metais Lenkija, tas vietovė nenurodė, tai panašų dalykai. Tai, kažkada tą krikštą papasakojo toksai Marcinkovskis. Ir vietos, remdamasis vietos senų atsiminimais, daug kažkur teisėti ir savo raštuose ten yra parašęs. Ir tie atsiminimai buvo paskelbti praėjo 137 metam po tų visų įvykių. Nu tai, kaip pasirodo, tai turėtų būti ir legenda. Taip kad, manyčiau, graži legenda, bet jinai yra įamžinta. Ir dabar dar ir paminklas yra pastatytas.
Čia iš kitos pusės yra ta komisija, kur atstatinėjo, visą kas atstatinėjo, o ši čia žodinė ir nurodyta, kaip jinai atrodė, reiškia, atrodo atstatyta, o čia kaip jinai prieš tai atrodė. Ir kas įdomiausia, kad ten viena iš lentų yra skelbiama, kad jinai yra pastatyta buvusio pagonių dievo Ragučio šventovės vietoje. Dabar tas paminklas dabar, kai jis mato tos rankos, čia yra viena iš tų metropolitų skirta, o kita ten Puškino profilis, kad tas įvykęs skaičius. Neseniai jis pastatytas prieš kokius 3 metus, o šalimais ten dabar užvožė tas turgelis visokiai iš kitos pusės, ten net žaidė, tai galima pamatyti. Ir kaip matote, už vakės kasdien ten dedina kažkas, tai nežinau, gal mūsų romoviečiai, turbūt ko gero dar kažkas, tai ir čia būtent tai yra tos Ragučio šventyklos aukuras. Nežinau, ar jis tikras, šito negaliu pasakyti, gali būti iš kažkur tai atvežtas.